Tomas Kau ir Karolina Meginytė kartu su Vestuvės LT pristato podcastą Visa tiesa apie šventes. Sveiki visi, kaip ir kiekvieną pirmadienį, taip ir šį, mes vėl su Tomu šnekamės įvairiausiomis temomis apie šventes, o šiandien ne vieni ir turim svečią. Taip, mes šiandien turim svečią ir kaip dažniausiai būna, aš jį pristatysiu. Taigi, šis žmogus turi 72 tūkstančių sekėjų ir jis yra influenceris, galima netgi taip pasakyti. Ne. Jo nuotraukos puikuojasi ant skaitomiausių žurnalų viršelių. Ir visi vadina geidžiamiausių fotografų, tituluoja geidžiamiausių fotografų. Ir jis beje yra asmeninis Agnės Jagelavičiūtės fotografas. Ir tai yra Lukas Gricius. Sveikas, Lukai. Labas, Lukai. Labai daug čia visko pripasakai. Ir taip įdomiai, sakyčiau, aš ir pati klausau, galvoju, kas toliau. Kas toliau, jo, aš irgi galvoju šitą. Influenceris aš nesu, o visa kita sutinku. A ne? Jo, aš, nu, tasme, influenceris tikrai nesu, nes aš ne, nu, neužsiemu to. Mano pagrindinis darbas yra fotografija ir tai man tiesiogiai susiję, čia yra mano darbo portfolio, aš net sakyčiau. Dar net puslapio neturiu, tik naudojusi Instagramu. Jo, šiandien jis... puslapio, šiaip aš puslapio iškau, galvoju, iš kur gaučiau visą informaciją. Tai bet buvo straipsniai. Bet akivaizdus pavyzdys, kad va ir nereikia turbūt. Jo, Instagramas mano yra iš tikrųjų pagrindinis puslapis, tai ten aš siunčiu visus klientus, kas yra, nėra labai gal gerai iš tikrųjų, bet nu, taip, ten aš tiesiog keliu savo darbus. Bet ten yra daug mano asmeninio gyvenimo, todėl jis visą susilieja ir man atrodo, tai viskas ir gaunasi. Cool. O mes šiandien neatsitiktinai pasikvietėm tą pasišnekėti apie, apie renginius, apie fotografiją renginiuose. Ir iš karto toks mano pirmas klausimas. Kažkaip, žinai, visi įsivaizduoja, kad fotografo tai reikia toms įsimintiniausiams šventėms. Ten vestuvės, tarkim, krikštynose populiariai, aišku, visokie... jubiliejai. Jubiliejai, nu, gal net trečiau, sakyčiau, jubiliejai, bet, pavyzdžiui, ten visi vieši renginiai ir taip toliau. O kokia tavo paties nuomonė? Ar fotografas tikrai tik tose jau svarbiausiose šventėse reikalingas, ar iš tikrųjų nu, gali eilinį vakarėlį daryti su draugais ir pasikės fotografą ir iš to pasidaryti šventę? Nu, manau, kad visi atsakymai teisingi. Čia nuo žmonių priklauso. Kiekvienas renkasi, kas nori to fotografo ir kas nenori. Vieni nori amžinti savo gyvenimą, kiti nenori jo amžinti. Vieni nori tai daryti dėl viešumo, kiti nori daryti dėl savęs. Tai tos šventės būna ir privačios, ir neprivačios. Tai, nu, čia yra, manau, kiekvienas žmogus pasirinkimas. Aš fotkinu viską. Už ką moka pinigus? Aš norėjau va kaip tik klausti, išduok paslaptį, ir yra tave kas nors vat, bandė samdyti įdomiem projektam. Suprantu, kad vestuvės tai jau geidžiamiausias, o kokiem nors tokiem, žinai, kur net nepagalvotum, kad gali gauti. Yra siūlę fotkinti pornografinis. Ai, nu čia geras toks. Bet atsisakiau. Per mažai pasiūlė. Per mažai pornografijos pasiūlė. O kas ten bus? Nu, tipo, iš tos serijos. Ne, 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 šitas neįdomu, neimsim šitą. Ne, man atrodo, kad gal tiesiog ne mano žanras dar kol kas. Tai vis dėlto yra pakankamai sudėtinga. Fotografas turi specializuotis kažkokį... Tu prasme, nėra taip, kad jis viską gali. Pasaulyje taip, tasme, yra specializacijos. Lietuvoje yra gan sunku, iš tikrųjų, nes tasme, gyventi iš vienos, nu, tasme, ten gali, aš gal vien vestuvės fotkinti. Bet esmė, vis tiek aš manau, kad ateina ne sezono metas, tada turi kažką irgi daryti ir taip toliau. Tai aš fotkinu, kadangi visus metus, tai pas mane yra tik tais labai busy sezonai ir tokie, nu, normalūs sezonai. Arba galiu aš kai vadinti jos tinginiavimo sezonais, nu, kai gali keliauti, arba kai nenori dirbti ir taip toliau. Tai va, tai aš galiu rinktis dėl to, kad aš turiu daug darbų. Bet kai tu pradedi, tai aišku visada yra nu, viskas kitaip. Tas kas tau mėliausia iš visų va, tų darbų, kas labiausiai guli prie širdies? Mėliausia man yra, kai galiu rinktis. Tasme, kai galiu pats pasirinkti, kada noriu dirbti ir kelintą noriu pradėti darbą ir taip toliau. Čia yra mano mėliausias dalykas. Tai daiktų fotkinimas? Tikrai ne. Aš fotkinu viską, kas juda. Tai va, aš irgi norėjau klausti interjeras, nes lyg tai nesu. Ne, ne tavo. Esu bandęs, bet visiškai nepatiko. Aš kažkaip net keistai jaučiausi. Vienas kambarį, kaip ir spengia ausysę. Nesupranti, su kuo čia pasitart. Nu, tasme, pasitart, aš galinti su asistentu, gal, bet vis tiek ne tas pats. Tai man įdomiausia yra dirbti su žmonėm ir aš kažkaip tai nuo to atsipalaiduoju, man tas bendravimas labai patinka, manau, čia yra gal mano stiprioji pusė iš viso iš tos fotografijos. Ir tasme, tai va, aš fotkinu viską, kas juda, kas nejuda, stengiuos pajudinti. Okay, ir tada pafotkinti. O kaip tu galvoji, aš esu kažkur skaičius, kad pati sunkiausia fotografija tai yra karo fotografija, kad dabar esame kažkokia... Gali mirti? Ne, iš tos pusės man kažkaip... Gali kažkur, būti paskutinė. Kad labai sunku, nes labai įtemta situacija yra ir aišku, žinai, tos momentus pagaudė. Antroji vietoj yra vestuvės.
Kaip tau pačiam yra kažkokias rytis, kurią tu, va, nu dabar jau sakei apie interjerai, bet dar yra kažkokios galbūt labiau šventės, va, kur yra tų judančių daiktų ir žmonių, kas tenai yra sunkiausia? Ar vaikai, pavyzdžiui, tau, kaip su vaikų fotografija? Aš sutariu gerai su vaikais, jo, su vaikais gerai sutariu, gal nelabai juos specializuojasi, nes man, nu, jeigu reiktų kasdien tai daryti, tai aš tikrai nusišaučiau, nu, tai va, man fainai yra taip... Once upon a time, bet taip, jeigu kiekvieną dieną, tai būtų tikrai sunku, nu, taip, nes jie daug dėmesio reikalaujantis, jie reikalaujantis, po to turi labai daug dėmesio skirti, tada turi, kaip čia paaiškinti, dabar net nežinau, to esmė jie, nu tikrai, man asmeniškai yra sunkiausias vaikys, nes jie per daug dėmesio nori, tada tu negali jam pasakyti, ką jam daryti, tu turi kažkaip prieiti per jų prizmę, tada turi žaisliukus pajungti, viską pajungti, jų, tasme tik į juos, ten muzika, barškutis, tada dar ir fotografija, dar nepamiršim, kad tai yra apšvietimas, nu, tada viskas susijungia. Klaunas truputėlė. Jo, toks klaunas, tai gerai, kai turi, nu, tasme, už komandą, už nugaros. Čia tie vaikai, kur 16, o kaip būna su tiem, kurie 3 metai ir 5. Tai va čia apš apie tuos. Jo, jo, jo. Tai mes, pavyzdžiui, fotkinam ten dabar fotosesiją su šeimyn ir vaikas ten 6 mėnesių, tai už manęs ten visažistė, plaukų stilistė, mano asistentas, visi daro skirtingus daiktus ir visi turi stovėti lygiai už mano nugaros, nes kitai vaikas žiūrės kažkur ten į kitas pusės. Nu, ir tu bandai atkreipti tą dėmesį, kad tas vaikas tiesiog į tave atkreiptų dėmesį ir tada, kad susijungtų ir tu padarytum tą nuotrauką, aišku, po to prisideda dar Photoshop'as, tada visų akis pradeda būti montuojamas ir taip toliau. A galima tai padaryti, kad akis tiesiog iš vienos pusės. Ne, galima iš vienos nuotraukos paimti į kitą nuotrauką, tai yra tikrai galima, bet tai turi sutapti, nu, visos pusės, tasme, kad tavo veidas turi būti iš tos pačios pusės. Ai, taip. Tasme, tai tu gali tiesiog iš vienos nuotraukos perimti į kitą nuotrauką perimti, bet tai turi, nu, būti... Aš supratau, čia man toks vidinis insaidas. Vieną kartą aš supratau, kiek darbo turi fotografas jau post, po visko. Aš manau, kad daugiau jo ir man parodė nuotrauką iš šventės, kur buvo fotkinami visi svečiai su jaunaisiais, tai buvo vestuvės. Ir ten buvo tiesiog balta siena. Nu, paprasta kažkokia ten sodyba ar dar kažkas. Ir kada parodė originalą, už jaunųjų buvo elektros skaitliukas. Žinai, nu toks, kur durelės atsidaro. Ir visose nuotraukose, nu kur ten 60 svečių, to skaitliuko nebeliko. Tai realiai jis buvo užtušuotas. Labai daug darbo. Suvizduoju kiekvieną skaitliuką, o jei, su kiekvieną. Tai, nu, kiek darbo iš tikrųjų yra įdarbo. Aš manau, čia yra patingėjimas jau pasirinkti vietą fotkinant. Aš geriau renkuosi, kad tai būtų iš karto graži vieta ir aš to dalyko vestuvėse nepropaguoju. Šiaip man atrodo, vestuvės yra, nu, turi būti to retušo, bet jo turi būti minimaliai, nes tu net gali žmogaus pakeisti. Nu, man atrodo, tas, nu, be abejo. Ateina XS, padarysim XS. Nu, taip nebūna. Tasme, jeigu tau reiktų vieną nuotrauką padaryti, tai tu gali, tai, bet jeigu tu darai, tasme, 200-300 nuotraukų, tai, nu, tasme, to vestuvių fotografija nebus, tasme, tai tu pirmiausia, vienas vestuvės metus vaiką mes retušuosim tada, tasme, vis tiek tai yra kažkoks tam tikras vaikas, kiek tu gali skirti ten vienai, dviem nuotraukom ar 300, kurias tu atiduodi po to gautiniam rezultate. Tai reiškia, kad vestuvės, tai yra, nu, nuotraukos iš vestuvių, tai yra tos nuotraukos, kurios atspindi realių žmonės, kurie yra nepakeisti, kurie nėra iš viršelio, kurie yra tokie, kokie yra. Nu, mano manimu, tai yra taip. Ir taip ir turi būti, nes tasme, taip jis turi būti gražesnis. Aišku, jeigu atsiras spuogas ar kažkas, tai jį tu nuretušuosi ir ten minimaliai pakūdinsi, ar ten atsiras pagurklis vieną nuotrauką, tai gali nuimti. Bet ne, tu nekeisi žmogaus, jeigu jis yra, tasme... Blondinas, mes nedarysim jo šateną ten ar jodą plauką, nu, tasme, taip nekeisim. Okay. Bet yra... realiai, jeigu tai yra viršelis, tai tą galima padaryti, galima visišką, viską pakeisti. Viską gali pakeisti. Tai ką, matai, kiek viršelį... programėlių yra internete, kur tu atsisiūs gali telefone ir va čia ir dabar prisisavę. Čia svarbiausia, kad tos... Photoshopint. Taip, čia iš internet yra tos nuotraukos, kur tu pasižiūri, kur blogai padarytos ir, pavyzdžiui, rankos yra per daug ten kūdos ar kažkas susilėja. Trys kojas paliktas. Tai būna. O dabar einam prie to tokio svarbiausio dalyko, kur aš manau, tikrai mūsų klausytojai, klausydami, kyla jiems tokia mintis. Kaipgi pasirinkti tą fotografą? Aš kažkur dabar girdėjau naujausią statistiką, kad Lietuvoje yra apie 800 fotografų. Nu, kažkas turbūt net nelabai suvokiama, iš kur čia jų tiek daug. Aš manau daugiau. Sakai, nu gal, nu čia nebent dar kiekvieną save laiko be 5 minučių. Lukas gal turi savo mokyklą. Nežinau. Aš planuoju šiaip ir nuo balandžio ir gegužės mėnesio pas mane prasidės kursai. O, va, prašau. O, geras. Tai pirma tokia reklama. Tai, bet, tai, vat, tai vat paprastam žmogui, pavyzdžiui, jeigu tarkim tu tikrai nesi tas žmogus, kuris
vis sukiesi tose vandenyse, kur tu fotografų dažnai sutinki ir tau ateina kažkokia gyvenime šventė. Didesnė, mažesnė, visai nesvarbu. Kaip išsirinkti turėtų, kaip to fotografą išsirinkti? Nes įprastai, jeigu tu peržiūrėsi portfolio, nu tai normalu. Daugiausiai visi atrenka pačias gražiausias nuotraukas. Į ką žiūrėti? Ar į stilistiką, ar reikia tikti su fotografu? Kaip tam paprastam mirtingajam pasirinkti fotografą? Nes nu, tikrai 800 kitų nei peržiūrėsi, nei susitiksi, nei... Nu, čia neįmanoma. Nu, aš manau, kad gal reiktų kažkokiu būdu vis tiek atsirinkti bent jau stilistiką, kuri patinka visų pirma, atsirinkti stilistiką ir po to pradedi jau, nu, tas mes žiūrėti giliau. O po to aš paskutinio atsirinkusiu ten 5-3, nežinau kiek fotografų, aš tiesiog daugiau darbų. Aš kaip atstovaudamas vyrišką pusę, man klausimus, stilistika. Kas yra stilistika? Nu, nuotraukos man arba patinka, arba ne. Jo. Tai vat kur ta stilistika slypi? Nu, mano, pavyzdžiui, yra tokia mados fashion wedding photography, aš ją vadinčiau taip, o pas kitus yra ten art photography tokia labiau. A, okay. Ir, nu, tai ten ta stilistika vestuviniai irgi yra, ten yra tokia boho stilistika, pavyzdžiui, nu, tai va, kiekvienas fotografas į kažkurią pusę vis tiek krypsta labiau. Tai tu tiesiog turi pasirinkti, kuri yra tau labiau priimtina ir pagal tai žiūrėti, kurie tau fotografai atitinka, nes tada tu labai gali greit minusuoti. Kas fotkina vienaip, kitas nefotkina. Tai, tai realiai, kas patinka? Nu, pavyzdžiui, tu žiūri nuotraukos, jeigu tau patinka šitą stilistiką, tai tada, nu, tai yra tavo stilistika reiškias. O jeigu nepatinka, kartais nuotraukose nematai jokios stilistikos. Kartais nematai. Tiesiog nuotraukos. Nu, bet ar tai yra tada blogai, ar ne? Aš nežinau, aš tai šiaip, kaip vis laiką, aš net kartais sakau, kad kai labai labai daug kažkokio retušo yra naudojama arba kažkoks labai labai ten aiškus filtras, nu vėlgi klausimas, dabar tai yra mangos, tarkim, viskas ok. Kaip tos nuotraukos po 10 metų atrodys, gal taip kaip va mūsų tėvų, tarkim, nuotraukos, kai pasižiūri jokiesi, kas čia per filtras. Tai gal labai norėtų, nu iš tikrųjų, ten žiūrės galsas, stikliukas kitos spalvos. Nu galbūt, kad per daug gal ir nereikia, bet kai jau visai, visai tokios, kur atrodo, o čia iš vis kažkas daryta tai nuotraukai, ar čia ir aš su telefonu galiu fotografuoti. Tai gal irgi ne variantas. Bet aš prieš šitą priejau gal tik tais po 5 metų, kai pradėjau suprasti, nu, tipo, tą spalvoti, kaip aš sakau. Dėl to, kad pradžioje tai tau atrodo, kad kuo šustriau ten jos turi atrodyti taip toliau, bet tu po to įsižiūri ir tada galvoji, kodėl tos juodai baltos fotografijos iš tikrųjų ir išlieka ilgiausiai. Dėl to, kad jos yra klasika ir jos tikrai, nu, tipo, ar dabar jos atrodo gerai, ir po 10 metų atrodys gerai, ir po 50 metų gerai atrodys. O spalvos jos keičiasi kiekvienais metais. Kas vienais metais yra nu, tendencinga ir gražu, kitais metais gali atrodyti visiškai jau nebe taip. Tai pavyzdžiui, aš kai žiūriu savo senus darbus, man jie jau nebepatinka. Nu, tas mes spalviniai visi darbai. O vat, pavyzdžiui, nespalvoti darbai man visi iki šiol patinka. Tai aš dėl to, nu, tipo, aš kai darau, tai aš darau vis tiek, 50% sakyčiau tokių ir tokių. Bet spalvas tai stengiasi dabar kuo toliau, tai stengiasi daryti kuo natūralesnės. Ir tasme, kad nu, tai nebūtų daug iškraipamų spalvų. Ten gali būti nugesintas truputį spalvas ar truputį paryškintas, bet jos kažkas neturi būti iš kosmoso. Jeigu tu fotkini Lietuvoje, tai mes žinom, kokia ta gamta yra. Tai nereikia ten padaryti iš žalios, nežinau, savotinės, ta prasme, ir dar kažkokios spalvos. Bet tai čia, žinai, dabar iš karto turbūt kažkas klausantis mūsų sakys, nu tai jau čia be pigų juoda balta va, visas juoda balta padarėjai ir labai lengva. Ne, bet tai čia, aš manau, kad tai viskas priklauso yra nuo apšvietimo. Tasme, viskas priklauso nuo apšvietimo. Tai jeigu jūsų dieną šviečia saulė, tai tu juodus spalvų, juodai baltus spalvų nuotraukų gali ir nedaryti. Bet jeigu jūsų dieną lieja lietus, tai ką tu ten įsivaizduoti, norite to pilko dangaus, nu, tasme, cepelininio ir dar kažko, tai čia yra... Čia viskas... toks lietuviškas spalvas, apie ką kalbėjai. Lietuviškas spalvas, tai galima jas padaryti, bet tasme, kūnas praranda spalvą, jeigu yra apsiniaukę. Tai čia tu ne, nu, tokių dalykų neišpieši, tai čia yra tiesiog viskas priklauso nuo apšvietimo, aš manau, labiausiai. Tai jeigu jums pasisekė ir jūsų diena šviečia saulė, yra geras oras, ar yra truputį apsiniaukę, tai yra faina. Bet jeigu jūsų diena lyja ir taip toliau, kas būna, man asmeniškai atveju labai yra tai, bet būna taip, nu tikrai. Tai jeigu pasirenka tave, tai tikriausiai šią dieną nelis, o šviesa saulė. Tikiuosi. Nes tu su jumis. Aš taip visada sakau. Šiaip aš visada pasiūlau, jeigu labai lyja, tikrai pasiūlau žmonėm nusifotkinti kitą dieną. Aš sutinku net, tasme, nuimti kelias valandas nuo mano fotkinimo ir nufotkinti kitą dieną, jeigu žiauriai lyja. Siūliau visiems, kam lyjo tikrai, nei vieni nesutiko, nes visi norėjo fotkintis tą pačią dieną. Bet jo, toks pasiūlymas... Aš antrą dieną įsivaizduoju, neišsimeguoju. Ne, tai nesiūlai tą pačią, ten siūlai, kad tiesiog būtų kita diena kažkuri pasirinkta, ne savaitgalį tikrai, ir tasme galima yra paimti tą fotosesiją, perkelti, ir tasme yra žmogiškumo faktorius pas mane asmeniškai.
Tai aš tikrai sutikčiau ir tasme galėčiau nufotografuoti kitą dieną, jeigu matyčiau, kad pila kaip iš kibiro. Bet taip yra buvo ten iš 100, nežinau, 50 vestuvių, man yra lyja žos kaip 5 kartus. Bet ir tai nelyjagi visą dieną, realiai ten. Nu, yra kartais tokių, kur yra, tikrai kranelis atsisuka ir visą dieną. Rudenį dažniausiai tai būna ir tikrai ne vasarą. Ir jeigu nu, taip atsitinka, tai aš pasiūlau. Tai, bet jeigu žmogus atsisako, tai jau antro pasiūlymo jau šito nebėra. Kad jau kai nufotkinam, aš jau tada siūnu, tasme nebent atskirą. Grįžtant prie to, prie Karolinos klausimo dėl kaip reikia pasirinkti, tai pirmas atsakymas buvo, kad mums reikia stilistikos. Kai mes atrenkam stilistiką, Lukai, kas tada? Nu tai aš siūlyčiau tada eiti nu, tasme, pas tos fotografus ir prašyti, kad jums parodyti daugiau nuotraukų. Pilnas vestuvės, tasme, kas yra irgi natūralu. Ai, tasme, nes realiai... Nes tu įdedi vis tiek highlightus dedi. Ten, aš, pavyzdžiui, nededu iš vis svečių dažniausiai ir taip toliau. Mhm. Tai tasme, šitų dalykų tu nerodai, nes... Yra sutartis ir taip toliau. Aš ir nuotraukų ir nesiunčiu, aš sutinku susitikti, arba yra ten TeamViewer tipo tokia programėlė, kur tu gali prisijungti vienu metu prie kompiuterio. Ir tada ta žmogus žiūri per savo kompiuterį, žiūri tavo kompiuterio visas nuotraukas. Tu atidarai, palieki jos, arba šnekiesi tuo pačiu metu, pabendrauji su žmonėm, tai jie žiūri ir tasme ir pamato tavo daugiau tų nuotraukų. Tai manau, čia yra pagrindinis įmanomas būdas tai atsirinkti. Aišku, susitikti yra irgi faina, bet kartais tai neleidžia galimybės, nes žmonės būna užsienyje, tu gyveni Bet, nu, video, ten. Video kolas gali būti. O kiek tas faktas, žinai, žmogiškasis vėlgi, kad nuotraukos, žinai, fainos, viskas ten kaina, galbūt, žinai, tinkama, bet, nu, vat kažkaip nesuina to sauro, žinai, kaip būna? Būna, esu atsisakęs. Ir ką tada daryti, tada vis dėlto eiti, kad, nu, gražios nuotraukos, nu, fotografos mane, ar visgi geriau, kad tas faktorius sužaistų, kad suėtų? Tikrai, kad suėtų, čia labai svarbu. Būna, tas, na, tikrai būna, kad ateina žmogus ir jisai kažko nori, ir tu supranti, kad nu, nesupranti, ko nori. Yra tos nuotakos siaubų, nes visi mes žinom, nu, tipo, kur irgi, pavyzdžiui, jas pradeda viską aiškinti tau ten, tasme, nuo A iki Z. Ir aš galvoju, tai kam tu samdaisi, tasme, fotografą? Ir viską pati žinai, ir iš kurios pusės tave fotkinti, ir kaip čia ta, ir kai vada. Kokius taip šipsatės? Pataikė Lukas, ne? Iškart prisimeni kokius trys iš karto. Kaip planuoti. Lukai, galiu nuraminti, jos viską žino. Jo. Ir kaip iškepti kotletus geriau žinojas. Tai aš tikiuosi, kad jų... Nu, pas mane jų būna kiekvienais metais bent viena, tikrai. Nu, tai su vienom kartais išeina perlaužti ten danienas, kitom ne. Nu, bet čia yra aptarnavimas rytis, kaip aš sakau, tai mes visų negalim padaryti laimingais. Ne, ir nereikia. Jo, tasme, yra vis tiek kažkoks procentas nueina gyvenime, kuris vis tiek taps nelaimingas, nesvarbu, kaip tu taip padarysi. Ir nu, jei jis tiesiog prie tų fotografų, kurie yra ten 800 plus, ir tiesiog pasirinks ir pasakys, kaip reikia fotkinti. Ir bus ir, o jisai vis tiek bus blogas, nes nepadarys. Nes jinai negraži, pavyzdžiui. O tai kas? Nu, ne taip norėjau pasakyti. Ne, kad nuotraukose jinai yra negraži, tą norėjau. Pati savo, nes yra moterų labai kritiškų. Jo, pati savo, taip, savikritiškumo apie tą turėjau. Ne tai, kad negraži, visi žmonės gražus, tik skirtingai. O dabar čia... Skirtingai gražus. Ne, tai tiesa yra. Nu, tiesa, o dabar taip. Toksai klausimas irgi. Įprastai nuotraukų turbūt fotografija atiduoda ten 200, 300 ir taip toliau. Ar tikrai tiek reikia? Pasakysiu tik vieną pavyzdį. Aš pamenu, mano sesės vestuvės buvo ir ten irgi mes gavom ten virš 300 nuotraukų. Nu, man natūraliai, žinok, po pirmų 50 jau buvo tas pats, jau ten visas žiūri iš eilės. Mano klausimas, tikrai reikia, ar tikrai mano reikia tų klausimas kitas yra, kai žmogus, kuris buvo kaip svečias šventei, jeigu tai yra vyras šitas pusės, aš realiai ieškau nuotraukose savęs. Nu, tai jeigu ten manęs, aš tiesiog realiai, tu tik pražiūri, o šitą gražią. Ir toliau žiūri, bet, nu, tik ta, kur savo nuotrauką gauni, tada pasižiūri, ant kiek tu ten gerai išėjęs, tipo, o, šita faina. Nu, tipo, galima profilį pasikeisti, ne, Facebook'e, ar ten Instagram'ą įdėti. Bet daugiau ne. Nu, tu nuotraukų tada, ar jų reikia iš vis. Bet galų gale, kiekvienas svečias, jis ieško savęs šventei. Kokia tai šventė bebūtų? Ar tai yra šventė, kur tiesiog kažkoks vakarėlis, kur visi ateina ir kažkoks pristatymas yra, vis tiek tu tenais savęs ieškai. Nu, tai, be abejo. Tai tada tos nuotraukos eina dėl ko? Dėl svečių, dar papildomai. Nes, nu, galbūt toks variantas, oi, tai tokį fotografą paėmėt ir, tipo, o tenais manęs ir nenufotkino su tėtutė mano ir ten, su ten, tipo, mano, ašgi tėta, nu, va, čia toksgi gali būti variantas. Aš visą laiką kartais sakau, nu, žinot, fotografo, kai skrypsta visą laiką į žmogų, kur... Nu... Kuris yra gražus, o jūs ne šitoje kategorijoje. Gal pozuoja, gal kuris šypsosi, nes, nu, žinai, jeigu visas susiraukės. Ar kažką veikia. Jo, pažiūrėjau, yra, kurie neleidžia fotkinti, tu atini...
Atsisuki su fotoaparatu ir nuo tais nusisuka žmogus. Aš vieną kartą tai padarysiu, antrą kartą galiu taip atsisukti. Bet jeigu man du kartus žmogus nusisuks, aš jau tiesiog jį nebeatsisuksiu. Ir tas metu eini prie žmonių, kurie nori fotografuotis, nes aš per, nu, tasme, per vestuvės tikrai neįsiu ir nesakysiu. Labą dieną, gal norėtumėt nusifotografuoti? Tai aš galiu jauniesiams taip sakyti, bet taip. Tikrai nesakysiu 100 ar ten 60 žmonių, kurie atėjo kaip svečiai. Tai tu pasiūlyti. O galėtum? Galėčiau, bet tai tada jaunųjų nebevyktų. Taip, taip, ne. Čia tiek yra jaunųjų šventė, tai aš koncentruosiu visada jaunuosius, jiem pasiūlyti visada nusifotografuoti su tėvais. Su ten artimiausiais. Su artimiausiais, jo, bet asme, jeigu nori svečiai nusifotografuoti, jie turi eiti pas mane ar pas kitą fotografą, manau, ir ten eiti prie jaunųjų, ar patys paprašyti, kad juos nufotografuoti. Jeigu paprašo, tai visada sutiksi. Bet jeigu, ta prasme, tiesiog vaikšto nusisukę, susiraukia į lindį telefonus, tai tokių žmonių tikrai tu ne. O kaip va dabar, aš dėl tendencijų turiu klausimą. Nes anksčiau buvo labai populiaru ta pastatomoji nuotrauka, kur taip visi ateina su jaunaisiais, ten fotkinas ir panašiai, o dabar ta tendencija krypsta į tai, kad tai yra visiškas reportažas. Jo reportažas. Nėra kažkokio ten pastatumų, arba jų labai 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 mažai būna. Tai vat, Lukai, iš tavo pusės. Visi nori šito, tikrai, kad būtų kuo daugiau to reportažo, bet ateina dovanų teikimas ir tada visi pradeda stoti į tą įvūtę ir fotografuotis. Nu, ir tada tu stovi. Ir man tai čia yra pati nabadžiausia dalis, bet jeigu žmonės to nori, tai aš tikrai galiu padaryti, kaip aš sakau. Tai visi nori nedaryti šito dalyko, bet mažai. Nu, čia turbūt vat, grįžtam prie to paties, kad visi tada žino bent vienoje nuotraukoje taip, tikrai būsiu. Taip, tikrai taip, taip, būsiu. Tai ir va dabar kaip tik labai gera tema, nes amžinas klausimas. Jūsų tiek daug klausimų, aš nespėjau atsakyti vieną iš kartų. Amžinas klausimas, aš visą laiką bandau nuo to atkalbėti. Nu pasakyk, ar tikrai fotografuojantis, tarkim, kažkokį vat, šventę, ar ne, nesvarbu, jubiliejus, gimtadienis, vestuvės, ar tikrai reikalinga ta foto senelė, jeigu mes esam kažkur gražiai gamtoje, ne. Ar tikrai reikia daryti tas dvi kolonas su dviem vazom ir jie sustoja. O kaipgi šitas tas, vat, ta, ta, arka. Ta. Arka Santa Barbaras. Nu, jo, Santa Barbaras. Arka, tai ceremonija gal faina, bet tam, kad jim būtų būtina, tai čia nėra visiškai. Iš vis nėra taisyklių šiais vaikais, aš manau. Prasme, kad tikrai nėra taisyklių, kad būtina yra pastatyti dvi vazas su gėlėm, ar būtina pastatyti foto senelį, ar dar kažką. Jeigu fotkinamas, manomas yra lauke, tai tikrai to nėra būtina. Jeigu yra viduj, tai gal fainiau, kad būtų kažkoks gražus kampas. Aš tą patį irgi sakau, kad jeigu, pažiūrėjau, koks viešbutis ir nu, tikrai tokia, žinai, viešbutinė aplinka ir nėra dar gražus interjero, tai gal tada kažkokį kampelį sukurti kaip ir reikėtų. Dėl to aš taip galvoju, kad ir renginiuose dažniausiai jos yra daromos, ten visokie logo reklamos ir taip toliau, bet dėl to, kad ir tų vietų tokių aiškių nėra. O jeigu tu esi gamtoj, nu, tai visi nori gamtoj. Tai o kaip tas dar... autentas, kur tipo parašyta, sveiki atvykę į šventę Viktorijos ir ten dar kažką. Taigi taip irgi senelės daro. Senelės tu esi buvai. Atgyvenė šitoks. 97. Tu seniai vestuvėse buvai. Ai, mes buvom šventės. Jo. Čia, nu, čia yra labai daug skirtingų nu, realiai dalykų, nes tai, kas vyksta gal mūsų aplinkoj, yra žmonės, kurie nu, turi tas, gal, nežinau, senas kažkokias tradicijas, kur daro visiškai kitaip. Ir gal šitas podcastas yra vienas iš tų variantų, kad gal biški keisti žmonių mąstymą, kad jie galėtų pamatyti, kaip realiai galėtų būti, kad, pavyzdžiui, to nereikia, kad to galima atsisakyti. Lietuvoji žmonės bijo būti pirmieji kažko pradininkai. Taip, kaip darėm, taip ir pakartokim, nes paskui gingdėvė kažkas kažko nesupras. Dar vat irgi žiūriu savo užrašose vienas klausimas. Vienas ar du fotografai šventėse? Nuo ko tai priklauso? Čia finansiniai kažkokie dalykai, ar fotografams lengviau turėtų asistentą? Aš tai neįsivaizduoju darbą be asistentą. O ką jisai tavo krepšius nešioja? Ką jisai tikrai nešioja fotosesijos metu 100%, nes tada, kad ten komprinės ar kokį 10 kg, tai tu jas nei padėti, nu gali padėti ant žemės, bet nieks tik jas neprižiūri ir taip toliau fotkini tokias ir dažnai viešose vietose, tai čia yra tikrai gan sunkus darbas. O jūs nešioja taip normaliai ten apie 20 tūkstančių eurų realiai kuprinį? Nu kam išdavė? Ne, aš daug savo kalbėjau, tai realiai maždaug, aš įsivaizduoju, kiek, sako, jo, nu 10. Lengviausias būdas praturtėti fotografą yra parduoti savo įrangą. Ai, paprastai. Ir netekti savo rankų realiai. Jo, bet čia toks keitas uždarbis ir... Jo.
po to jau nieko nebelieka. Na, bet jo, tai nešioja daiktus visų pirma, bent jau mano tas asistentas. O po to jis padeda, jau, kai vyksta jau šventė visa, tai visą laiką, nu, tasme, vienas tu visko gali nenufotografuoti. Tasme, ten vyksta sveikinimai, dar kažkas, tai tu gali skirtingas pusės matyti. Tasme, kai... Tai čia pliusas, čia labiau pliusas negu minusas. Tai tikrai yra daug pliusų, kai yra du žmonės. Aišku, kažkas mėgsta dirbti po vieną, kažkas mėgsta dirbti daugiau komandomis. Tai tik pliusai, sakyčiau, dirbant dviese. O minusų aš net nežinau, dėl to, kad niekada nedirbau iš tikrųjų vestuvėse vienas. Nu, reikia kažkaip finansus dalintis. Na, ja. Jo, ir valgyti, po reikia pirkti iš karto dviem. Nu va. Sivizduoja. Dabar dar vienas klausimas. Irgi, žinai, tikrai dažnai būna ir klientai klausia, ar skiriasi fotografai, kurie fotografuoja, tarkim, va, dienos renginį ir tie, kurie fotografuoja vakarinius, naktinius, tarkim, renginius. Ar tai yra kažkokia atskira specifika? Tu kalbėjai apie vakarėlį? Vakarėlį, tarkim, ar tai būtų naktinis klubas ten, kur tikrai tos dienos šviesos beveik nėra, ar čia tas pats fotografas jis gali du kartus ir vis dėlto irgi yra stiprioji pusė, kad vieni, pavyzdžiui, labai gerai tie klubiniai, kaip aš sakau, fotografai, jie tikrai labai gerai fotografuoja tos vakarinius, jeigu fotografas labiau linkęs, tarkim, dirbti dienos metu, tai vėl jam ten gal keičiasi, gal aparatūra labai stipriai, nuo ko čia tai priklauso? Ne, tai vieni moka dirbti su šviesa, kiti nemoka, viskas, aš manau. Tikrai žinau, žmonių, kurie nenaudoja net blitzą, ir tenai jo, yra tiesiog išsikelia aisų iki belekiek ir fotkina viską tiesiog su to grūdu ir taip toliau. Aš fotkinu ir su šviesa, ir be šviesos, tai man tai kaip ir nėra skirtumo. Bet ir aš žinau, kas tikrai dirba tik su diena, pavyzdžiui, o kiti dirba tik nu, labiau su to naktiniu ir iš vis nemoka dienos apšvietimo gaudyti. Tikrai nes tokiu... ir nuotraukos labai skiriasi, jo, žinai, kur, tarkim, vat, iš klubų pasižiūrėk, kad čia turbūt nauja tendencija atėjus. Anksčiau tikrai prieš kokius 5 metus nebūdavo, kad po kiekvieno savaitgalio ten matai, kas klubuose šventė, balevojo ten ir taip toliau. Taip. Ir šiaip nuotraukos tikrai, nu, jos yra geros, tai bet ten aš kiek esu mačius kažkokios specialios lempos ten dedasi. Taip. Tai visai... Ir tos visos nuotraukos tokios, žinai, biškai taip paplaukusios tokios. Nu, čia taip... labai jau geram vakarėlį. Jo. Kur... fotografas dalyva. Labai geras. A ne, tai čia ne kažkoksai spec efektas. Čia ne... O aš galvoju visada, kad čia... Spec efektas vadinasi trys šitie, žinai, trys šotai vadinasi spec efektas. Trys šotai. Du kokteiliai, trys šotai. Čia geras. Čia džygo, čia matai. Oi, nu okay, tada aš turiu kitą klausimą, nes visi dažniausiai kalba apie tai, kaip pasirinkti fotografą šventei, o dabar klausimas, ką privalo padaryti fotografas realiai šventės metu, nes dažniausiai kiekvienas iš mūsų tiekėjų, kas siūlo paslaugos šventėse, tai mes nu, ir tą šventę skirtingai įsivaizduojam. Tai vat klausimas tau, Lukai, ką privalo padaryti fotografas šventės metu? Aš manau, kad nu, yra tie standartiniai dalykai, bet smagu yra visai apsitarti su klientu, ką jis nori matyti. Aš, pavyzdžiui, su nefotkinti batelių ant žemės, kvepaliukų ant žemės, galvoju, kur jūs dėsiu tas nuotraukas, tas Instagramas savo, tas man yra gražu matyti žmonės ir jų emocijas. Tai aš visada taip pabrėžiu, mano visi klientai su to sutinka, tas apie dekorus aš nekalbu dėl to, kad čia yra jų, nu, jūsų darbo dalis ir plus čia yra jų šventė ir taip toliau. Dekoras bet, dekorų nelygų kartais nelabai ką fotografuoti. Nu, yra irgi tiesa. Bet, nu, tas viską reikia aptarti, aš manau. Buvau sutikęs tokia jaunaja, kuri turi knygutę, tarp kitko, vadinasi kažkaip jaunosios knygelė. Ir ten yra, nu, kiekvien, nu, jaunosios planuoklis toks ir ten yra kiekviena dalis sužymėta, ką reikia daryti. Ir viena iš dalių yra tipo fotografas, ir ten yra varnelis, ką reikia nufotografuoti. Ir mes tiesiog greitai praėjom ir kiekvieną punktą pažiūrėjom. O kai kas ten buvo? Nu, tai yra, ten pasirašym. Tau? Man, tai, man nieko keisto nėra, aš fotkinu daug laiko, bet aš tiesiog atsisakau daug dalykų iš karto fotografuoti, nes manau, kad tai yra tiesiog bergšės reikalas. Suknelė pakabinta ant lempos. Nu, kur tu ją dėsi, tą suknelę? Taigi suknelė gražiai atrodo ant tavęs. Jeigu tai būtų šitas... Nebent suknelė ir verkinti mama šalia. Nu, ne. Nu, emocija. Bet čia gal stereotipai, žinok, aš galvoju, va čia vėlgi turbūt grįžtam prie to, vat kaip Tomas ir sakė, kad nu, daug kas tiesiog nežino, kaip gali būti kitaip. Jie pražiūri krūvas tų blogų variantų ir galvoja, kad taip ir turi būti, žinai, o žmonės, jeigu pirmą kartą nu, nėra blogų, aš sakyčiau, nėra blogų variantų, yra gal, nu,
atitinkamai vienam žmogui yra kažkas vienas gražu, manau, kitam tai... kitas gražu. Ir tada gaunasi, kad bet kokį atveju visa rinka jį diktuoja atitinkamus stereotipus. Kad turi būti suknelė ant liustros, nu tipo pakabinta. Tada turi būti nuotrauka, kaip ten ruošiasi kažkas tais. Turi pirkšlys būti karinas. Bet aš žinoks, dėl to suknelės pakabintos ant liustros, aš galvoju, kad čia turbūt net ne nuotokos susigalvojo šitas nuotraukas. Čia kažkas, ne, čia kažkokie turbūt fotografai siūlo tokį vat savo portfolio, kad mes pradedam pasakoti dienos istoriją nuo pakabintos suknelės. Aš manau, kad taip, nu tikrai, aš nežinau, ai, kodėl moteris turėtų ateiti ir sakyti, nu fotografuok man suknelę, bet jeigu jai parodo 10 fotografų parodo, kad mes tai pradedam, nu tai turbūt įsivaizduoja, kad gal taip ir turi būt. Niekada nesimašiau. Nors, o kur tu tikrai, va, teisingai sako, kur tu tą nuotrauką dėsi? Nu čia gal nereikalinga dizaineriui, jeigu jo suknelė, tai jau ten kitaip. Nors aš manau, net dizaineriui irgi yra geriau, kai suknelė yra ant žmogaus. Ant žmogaus, taip, nes, ne, žmogaus tai atrodo skuduras pakabintas ant pakabos, ta prasme, mano atžvilgiu. Man taip atrodo, bet jeigu tu matai ant žmogaus, nu, apsivilkęs, yra linkį, viskas, suknelė vis tiek būna liemenuota, dar kažkokia, tasme, jinai vis tiek, nu, tasme, turi kažkokį vaizdą gražų estetinį. O tada, ar sutiksit ar ne, nuotrauka iš savęs, tai yra istorija, nu, tai jį pasakoja atitinkamą istoriją. Ir kartais gal yra faina, jeigu kažkas vyksta aplink tą suknelę, jeigu jį tiesiog pakabinta specialiai tam, kad galėtų būti nufotografuota, yra, nu, biški kičas. Bet jeigu ta, pavyzdžiui, ką tik ten jaunoji ar mama kabina tą suknelę, tai jau tai yra istorija. Nu, šitą tai aš sutinku su žmogumi nuotrauką, man atrodo, yra gyvesnė. Jo, jeigu ten eina nuotaka pasiema tą suknelę ir tu amžini tą momentą, tai man yra gražu. Bet jeigu jinai tiesiog stovi viena pakabinta. Arba tada, jo, ir tada būna, nu, jeigu mes einam per stereotipus, tai tada suknelė kabanti, tada yra būtinai žiedai, žinai, kur taip pasidėti šalia, ir kad dar kristų taip šešėlis, kad iš jų išeitų širdutę. Sudėti su rankom. Ne, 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 realiai, jeigu tu du žiedus padėsi, tai bus širdutė, jeigu krenta šešėlis. Tai va tas variantas, žinai, nu aš mūsų, arba ant knygos padėt, žinai, nu tipo žiedą vieną, tada tipo irgi širdutę. Žiedų varstytą. Jo, jo. Ir tada žiedlapiai įsirgi. Aš kartais galvoju, kad, nežinau, dabar mane turbūt prakeiks visi fotografijai, bet aš kartais galvoju, kad jeigu tu įrašai sutartį, kad mes tu atiduosime 800 nuotraukų, nu tai tu ir pradedi vaštus visus fotografijas. O iš kur tu atiduosi 800 nuotraukų, ta prasme, kiek, nu... Aš, tu manęs klausi prieš tai apie tai, kad, nu, kiek tu nuotraukų reikia atiduoti. Tai aš kiekvienais metais mažinu skaičių, iš tikrųjų, nes tu supranti, kad kuo didesnį jį padarai, tai po to, to daugiau turi atiduoti, bet tos nuotraukos iš tikrųjų pradeda kartotis. Nu, ir jas pasidaro tiesiog biškiai neįdomios. Yra žmonių, kurie nori skaičiaus, yra žmonių, kurie nori nu, tasme, kokybės. Tai čia yra irgi skirtingi dalykai. Tai aš manau, kad kuo tu mažini mažiau darai tą skaičių, tai tuo daugiau atsiranda ir tos kokybės. Nes jeigu tu atiduodi, sako, visas nuotraukas, esu susitikęs su jaunaisiais, sakau, nu, jūs pasižiūrėkit, ar jūs tikrai norit žiūrėti, nu, taip pat tas nuotraukas. Ir, nu, tada, tai mes susitikom, aš padaviau kompiuterį. Tai jie pirmą tūkstantį žiūrėjo entuziastingai. Antrą tūkstantį žiūrėjo jau taip su viena akim. Jo, jau patiem nelabai įdomu, nes tų nuotraukų tikrai yra labai daug. Ir čia yra ilgiausias darbas, sakyčiau, jas atrinkti visų pirma. Taip, taip, nes kai tu turi ten 3, 5, 6, jeigu didžiulės istorijos būna ir 8 tūkstančius nuotraukų, ir tau reikia suspausti į ten 300, tai sudokit kiek laiko, tu gali pusę dienos praleisti vien žiūrint tos nuotraukas. Ir jeigu tu turi įgudusią akį ir tu moki greitai prieseiti, jeigu turi neįgudusią akį, tu tiesiog žiūrėsi 2 dienas tos nuotraukas. Ir tu po to žiūrėsi... O ką reiškia įgudusią akis? Tai... Įgudusią, kai nu, tu matai iš karto, kas yra bendras vaizdas ir kas kompozicija? Yra kompozicija, jo, ir kas yra gerai ir kas blogai. Ir tas, nu, ar tai tinka ar ne, ten, pavyzdžiui. Po užsimerkęs, nu, grubiai tariant. Jo, užsimerkęs, tai aš, pavyzdžiui, nu, aš galiu peržiūrėti ten 3000 nuotraukų per kokias 2 valandas, pavyzdžiui. Tu, manau, geras. Jo, tu galėtum jas peržiūrėti per kokias 6-7, aš manau. Nu jo, čia kosmosas būtų. Tai... Ir čia yra vienas... Eksu, aš tai žinok, nežinau, čia man šampanų reiktų šalia. Aš jau... čia yra juodas darbas. Nu, pasižiūrėjau. Nu, gal net, aš net nenoriu, žinok, bandyti. Aš sakau, man užteko tų 400, kur vasesę žiūrėjau, tai jau taip net gal kaip čia pasakyt, kad jau man nelabai įdomu. Nu, kažkaip taip... Ta. Įdomu būna, jeigu būna labai daug veiksmo, aš manau, tas metos įvestuose, žinai, ten pradžia, tada ten pasirašymas, tada vienas pasirašymas, tada kitas pasirašymas, tada ten ceremonija, po ceremonijos ten fotosesija, tada vyksti kažkur ten fotkintis, kitai, po to atvyksti į šventę, ten šventė yra, pavyzdžiui, daug grupių, dar kažko, tas metos visą reikia, yra daug veiksmo, tai tos nuotraukos tikrai būna įdomios ir fainas, bet jeigu tokios labai standartinės būna vestuvės, tas metos, kur būna tik, ten, nežinau, vienas pasirašymas, kažkur namuose,
tas mėg paprastoje vietoje, tada nuvarai bažnyčią, bažnyčia kokia nors tokia tamsesnė, dar kokia nors taip toliau, tada važiuoji fotosesiją, bet fotosesijos kaip ir nėra kur daryti, tai darai ten laukuose, nu, ir tas metu vaizdų tokių didžiulių pasikeitimų kaip ir nevyksta, tai tada tos nuotraukos irgi iš karto pradeda ir nabodėti, jas tiesiog vienodėti, ne nabodėti. Okay, o kaip tada, koks tipsas būtų iš tavo pusės, kaip suplanuoti tą dieną, kad tos nuotraukos jo. Bet šiaip, nu man įdomu, pavyzdžiui, kas tau būtų naudinga? Ar tai turėtų būti skirtingos vietos, ar tai turėtų būti viena vieta su skirtingom, pavyzdžiui, ten dekoracijom, kažkur laukas, kažkur miškas šalia, ne, kažkur ežeras. Nu, aš tai su visada, kad būtų, nu tas met tikrai su, kad būtų pasikeitimas kažkoks, nes jeigu yra šventės vietoje ir fotkintis, ir švesti, tai yra, nu, gali Žutrakyje tai daryti, nes tai yra tikrai labai graži vieta. Bet šiaip vietos tai dažniausiai arba būna vietos švesti, arba būna vietos fotkintis. Ir tiesiog reikia tų dalykų nemiksuoti. Ir plus, svečiai visada trukdo fotosesijom, nes jaunikis tada nori išabaliavoti, jaunoji nori fotkintis, tada jie biškis susipyksta dėl to, kad nes tas vienas kitam dėmesio nekreipia. Tai man atrodo, kad reikia tiesiog atskirti tą fotosesiją, jai nėra būtina skirti visos dienos, kaip kartai žmonėms atrodo. Man asmeniškai užtenka ir pusantros valandos, aš ir per valandą galiu nufotografuoti. Aš norėjau kaip tik Tomo papildyti ir klausti, o kiek yra tas, nu toks, sakykim, nepabijosiu to žodžio, protingas laikas tai fotosesijai, nes man tai jau, aš kiek esu turėjus gyvenimą po valandos, jau atrodo, jas jau užtenka, kiek galima. Valandos fotkinimui, būtent fotkinimui, jis pilnai užtenka, bet dažniausiai būna, kad tu gauni dvi, dėl to, kad reikia važiuoti kažkur fotografuotis, tai kelionėje tu tikrai išleidi laiko visada. Ir aš kartais jau geriau nuvažiuoti ten pusę valandos į vieną, pusę valandos į kitą pusę ir turėti gerą lokaciją fotosesijai, negu fotkintis blogoj fotosesijai dvi valandas. Nes tu geresnę vaizdą neišgimdysi, tasme per ilgesnį laiką. Geriau turėti gerą lokaciją ir tada... Vieną, realiai. Vieną, geriau turėti vieną gerą lokaciją, negu turėti ten kelias blogas. Ar tokias, tu turėjai savo kažkokias lokacijas, kuriais ja, nepasidalinsi? Ne, turiu. Tokias, kurio nepasidalinčiau, tai jų nebėra Lietuvoje. Per maža šalis. Per maža šalis. Yra kiekvienais metais galbūt atrandi kažką naujo. Šiemet dar neatradau. Bet yra, kiekvienais metais tikrai atsiranda kažkokia vieta ir po to jin patampa tiesiog populiari tarp visų fotografų. Tu nesakai net jos, bet jie vis tik kažkaip atranda ją. Okay. Jo, tai kažkada prieš kokius 6 metus mes atradom ten Antakalnį, atsimenu, su Tomu nufotkinom pirmas vestuvės ir ten buvo mūsų pirmas vestuvės ir mes patys pirmieji jo nufotkinom. Dabar ir mes kai fotkinom tenai, tai o ten... O kur ten, kokia vieta, kur? Antakalnį. Aš žinau, ten kur priešais Petro ir Polo. Jo. Tokio tai, ten literatų sąjungos kažkas. Jo, kažkokia sąjungas yra, vienu žodžiu, bet mes kai ten fotkinom, tai mūsų paprašė 10 eurų ir tai jau taip labai jau jie didžiavosi, kad mūsų paprašė 10 eurų. Dabar jau brangiau. Dabar, kai aš paskambinu, ir tas pats sargas man sako, oi, čia pas mus prieš metus užsako, pas mus eilės visada, sakau, man reikia tada ir tada, oi, nu bet jums, Lukai, visada įtirpsiu. Bet jau 20. 50. 50. Jau nuo 50. Aš bet čia apie praeitus metus kalbu. Aš įsivaizduoju, šiemet gali būti ir dar didesnė jo kaina. Va, tai va. O kaip atradot vietą? Tiesiog važiavom ir kažkaip lemba, koks gražus pastatas, kodėl čia niekas nefotkina. Ir mes dieną prieš tiesiog sugalvojom, nes mes buvo mūsų pirmas vestuvės, mes labai norėjom, kad jos būtų įspūdingos ir būtų gražios ir taip toliau, fotkinom jėručius. Ir buvo, nu, tiesiog mes ieškojom iki paskutinės, nes nežinojom kur. Tai taip normaliai startavot. Tipo, ofigena vieta, jėručiai. Taip, nu, taip. Mes mūsų pirmas vestuvės, mes turėjom nulį vestuvių, čia buvo taip. Mūsų pirmas ir mes tą sezoną pavarėm 16 vestuvių, po šitų vestuvių. Tai čia buvo toks labai geras taktas. Tai jūs greitai dar nuotraukos atidavėt, ar taip įsivaizduoja? Nuotraukos, mes keliam jau ten kitą savaitę, tosime, nežinau kiek tų nuotraukų, ir tada prasidėjo žiauriai bukinimas, mes net mūsų visas datas buvo laisvas. Tai žmonės tikrai nėra, kad organizuoja viską prieš metus, du. Ne, tikrai ne. Yra tikrai, kas turi pinigų, tai organizuoja ir greitai, ir tosime, ir ten prieš mėnesį, ir prieš du, ir jiem yra visiškai, ir jie organizuoja paprastą dieną, kas yra dar fainiau man iš tikrųjų. Nes nėra 15 ten nuotakų aplinkui. Jo, nėra nuotakų aplinkui. Viskas laisva, gali užsimti bet kurią vietą, o tasme svečiai tavo, aš manau, kad tikrai atvažiuos į tavo šventę bet kokią dieną. Nu, jeigu jie tave myli. Geriau laisvą dieną geriau, taip. Aš visada sakau, aš net rekomenduoju tai žmonėm iš tikrųjų. Taip, nes tada susirinks tik tai tie žmonės, kurie iš tikrųjų tave gerbia ir kurie nori būti tavo šventėj.
Nes, nu, nes penktadienį šitanėm, taip, nu, einam, ten kažkas kviečia. Tai... Klausyk, mūsų pokalbis atėjo prie pabaigos, aš dar turiu vieną iš paskutinių. Matai? O bijojai, kad taip... Matai, kaip lengvai viskas praeina čia. O koks tavo požiūris į studinę fotografiją? Čia, žinai, Lietuvoje, kaip pas mus tokie orai, tai, nu, žinai, visą laiką kyla klausimas, o ką darysim, jeigu lis? Tai kaip su tom studiniam, netrodo, kad kaip anksčiau, žinai, kaip atelje būdavo fotografuojamės? Ar tai geras sprendimas, ar atgyvenęs? Aš manau, kad gal nėra atgyvenęs, aš manau, gal jis ir grįž netgi, nu, tipo, bet reikia padaryti gal kažkokį gerą pavyzdį, nu, tipo, nes nelabai dabar mačiau, kad nu, aš esu matęs daug gražių editorijų žurnaluose, tasme, kurios yra padaro viduje, ir jie tikrai atrodo labai gerai, bet jeigu padaro lėvai, nu, tai viskas yra atrodo. Bet studijų, tai dabar, pavyzdžiui, tikrai neblogų yra tokių, kur galima, sakykim, tą vizualą pasiruošti. Ir turėti tokią gražią, žinai. Bet aš tai siūlyčiau čia tokį ekstra atvejį, kai lyja lietus ir kai yra blogas oras. Tada galima tai daryti. Jeigu yra geras oras, niekada nesiūlyčiau eiti žmonėm į vidų. Jo, ar į studiją, ar į vidų. Tai čia yra tikrai paskutinis faktorius, sakyčiau. Bet turbūt studijinė fotografija yra labai populiari šeimos fotografijom. Dabar žiūriu moda, čia kaip Amerikoje mes šiemet, pavyzdžiui, nežinau, aš pastebėjau, kad nu, jeigu tu neturi savo šeimos kalėdinio atviruko, tai jau kažkas čia negerai. Visi masiškai toks vaizdas, kad visi visą lapkritį turbūt fotografavosi, kad jau kalėdom tą sveikinimo žinutę ne tik šiaip nusiųstų, bet jau ir su šeimos fotografija. Jau tik, kad čia kreipiasi tave žmonės su tokiais prašymais? Kreipiasi, tai. Ne kartą, ne du. Tai va, tai to, sakau, čia toks visiškai, man atrodo, bus trendas. Užsienietiškas, jo, bet faina, man tai patinka tos naujos tendencijos įeinančios. Ir kai jos įeina gražia forma, tai tikrai labai faina, aš manau. Nu ir visai paskutinis klausimas apie fotografavimą patiems. Žinai, kaip sako, oi, čia mes turim daug draugų, čia jie turi vienas, daug telefonų. Jie turi daug telefonų, arba čia vat vienas tai turi labai gerą fotoaparatą nusipirkęs. Veidrodinį. Tai kam čia mum tas fotografas ten, žinai, už pusantro ir daugiau tūkstančių eurų? Ką tu į tai? Ar tikrai kiekvienas gali būti fotografas? Bet taip nuoširdžiai sakyk, ar tikrai kiekvienas ir... Aš manau, kad kiekvienas gali būti fotografu, bet tik skirtingų sričių. Taip. Tasme, kiekvienas gali būti fotografu, tik reikia atrasti, ką fotografuoti. Tai gal vienas gali fotografuoti žmonės, kitas gali fotografuoti augalus, trečias gali fotografuoti gyvūnus, ketvirtas gali fotografuoti tik save. Tai aš manau, kad reikia pasirinkti tą fotografą, kuris nori, kad jum įamžintų būtent nu, tą šventę ar... ką jūs ten norite nufotografuoti ir taip toliau. Tai, nežinau, aš manau, kad gali būti kiekvienas, bet nerekomenduoju rinktis kiekvieną, rekomenduoju rinktis tai, ką jūs norite. O, klausyk, dar vieną klausimą turiu. Ar teko daryti new fotosesijas? Kokia? Nu, tak, new tipo fotosesijas, jo. Ir klausimas, ar tai yra iš tikrųjų sudėtinga ar ne? Visiškai ne. Tomai, paaiškink, ką turi meni, kokią šiandien. Čia visų vyrų svajonės. Taip. Ne, čia principai, žinai kaip. Tiesiog aš įsivaizduoju, kad kiekvienas vyras yra nors kartą padaręs nuotrauką, nu tokią, nu tipo kažkokią erotinę, bet kada tu paprastai padarai tą nuotrauką, jinai atrodo, nu tokia, nu baisi šakis, nes ta nuotrauka, kuri yra tikrai graži, tokia nude, žinai, kur tipo ne viskas parodyta, labai gražu, tai yra pakankamai sudėtinga, nes tu kompoziciją turi kažkaip išlaužti iš to, kažką pridengt, kažką atidengt, o jeigu tu padarai, nu, tipo, tiesiog, nu būna baidekas. Baisu, buidekas visiškas, toks, kur žinai, dar kylimas matosi ant sienos, tai tipo labai baisu, tai klausimas, ar tai yra įdomus darbas realiai, ar jis yra sudėtingas? Ne, tai jis yra ir įdomus, ir sudėtingas, bet visi darbai yra ir įdomus, ir sudėtingus, jeigu tu jį myli savo darbą ir taip toliau. Bet apie nude būtent fotografiją, tai čia sakysiu, kad žmonės, nu, visų pirma, turėtų skonį ir bendrą estetikos suvokimą, nu, tosime, dėl to, kad esu matęs tikrai gražių darbų ir esu matęs, kur, nu, sorry, ten, nu, pornografija, tosime. Čia vat labai tas, čia tai tikrai reiktų labai atsargiai rinktis fotografą, dėl to, kad, nu, tu gali labai skaudžiai nukentėti, aš manau, nes, nu, tosime, aš girdėjau, kad... ir taip toliau, tai čia, nu... Karolina, tau klausimas, ar tu darytum tokią fotosesiją, pavyzdžiui, savo, nu,
Pas mane darytų. Nu, biški pasportavus, tai gal ir išdryščiau. Ne, aš matai, čia turbūt jau aš asmeniškai, tai aš turėčiau pati labai gerai jaustis, kad leisčiau, kad kažkas mane fotografuotų. Bet kad norėčiau padaryti, aišku, bet čia man pirmiausia nuo kito galo reikėtų, jau čia žinai, nuotraukos. Nuo kurio? Nuo kurio? Nuo vidinio pasirašymo ir kad aš pati galėčiau, žinai, sau jausčiausi gražiau, tada jau tikrai leisčiau nufotografuoti. Baimės nebūtų, tarkim, ten kažkaip išsirinkti, aš manau, kad aš išsirinkčiau tikrai, kad man gerai viskas ten būtų ir pornografija nesigautų. Tai žinau, kad norėčiau, bet čia reikia, nu, tikrai... Jo, pasitikėjimas svarbiausia šitoje vietoje. Taip. Savimi. Ir fotografu. Ir savimi, ir fotografu, jo. Nu, jeigu tu, žinai, sakys, nu, čia biškiai... Savim, tai gali... Biškiai nusisuk, biškiai nežiūrėti. Tai ką jis savi? Fotografuos. Žinai, įsivaizduoji, kaip turi... Pradėjom vestuviam, baigiam pirmąją naktį. Ok. Rezumuojam gal tada jau. Nes čia žiūrėjau, kad labai toliau. Rezumuojam tai, kad fotografo tikrai reikia. Turbūt, kad tik, kaip ir teisingai Lukas pasakė, kad reikia išsirinkti tokį, kuris patiktų, ką jisai fotografuoja. Aš tik ką išgirdau, kad reikia pasirinkti iš pradžių stilistiką. Kai pasirinki stilistiką, tada reikėtų pasižiūrėti, kas labiausiai patinka, nu, iš tų darbų, kas labiausiai patinka, pasižiūrėti būtinai visas nuotraukas, nes tikriausiai fotografai atrenka tik tai tas geriausias, kurios viešina savo tinklapyje arba Instagrame. Ir kada jau viską pasižiūri, tada pasižiūrėti, ar tikrai vaibas sutampa. Nes jeigu vaibas yra fainas, jeigu tu gali susišnekėti su to žmogumu, o tas žmogus bus su tavim realiai visą dieną šventės metu, tai tada jau galima sakyti, kad taip, tu pasirinki žmogų. O va, dar vienas, ką iš Lukų išgirdau, tai ką turėtų padaryti fotografas, tai reikia aptarti absoliučiai visko, kokių nuotraukų jūs norit. Ir kiekybė nereiškia kokybės. Tai nereikia ten prašyti 800 nuotraukų arba ten 5000. Gal reikia pasitikėti fotografu, jeigu jau išsirinkai, tai jau jisai blogai nepadarys. Jisai jau blogai nepadarys. Tai ką, ačiū labai Lukai, kad skiriai laiko. Ačiū. Ir tai lauksim žinių apie mokyklą ten. Kaip ten kur mokytis pas tave fotografuoti. Pranešiu porą savaičių. Ačiū labai. Nu va, super. O mes norim pasakyti, kad jūs galit prenumeruoti mūsų podcastą. Apačioje rasite tarp viso teksto, rasite informaciją, kaip tai padaryti. O mes visų laukiam, ar aišku, komentuokit, dalinkitės ir sakykit, kągi mums dar reikėtų pasikviesti mūsų studiją. Į svečius. Labanas. Visą. Ačiū, reikia. Iki. Čia.